Nuo 2016 metų vasario 1 dienos Lietuvoje pradėjusi veikti užstatų PET ir metaliniai pakuotės sistema ženkliai sumažino komunalinį atliekų tvarkymo sistemai tenkančius krūvius. Jeigu Panevėžyje 2015 metais iš individualaus ir kolektyvinio naudojimo konteinerių buvo surinkta 120 tonų PET pakuočių atliekų, tai 2016 metais įsigaliojus užstatų sistemai šis kiekis sumenko perpus iki 60 tonų PET pakuočių atliekų. Akcinės bendrovės Panevėžio specialusis autotransportas atliekų tvarkymo skyriaus viršininkė Judita Vingelytė teigia, kad šiemet šis skaičius sumažės iki 30 tonų. Remiantis mūsų atliktomis atliekų kiek ir sudėties morfologinėmis analizėmis, tai jeigu anksčiau kolektyvinio naudojimo plastiko atliekų surinkimo konteineriuose rasdavimo apie 30% PET pakuotės atliekų, tai šiandien dienai paskutinė analizė parodė, kad plastmasės atliekų surinkimo konteineriuose yra tik iki 8% PET pakuotės atliekų. Natūralu, kad užstato sistema padarė savo, žmonės naudojasi įsteigtais taromatais. Žinoma, vieni renkasi taromatus, kiti visgi renkasi kolektyvinio arba individualaus naudojimo išdalintas atliekų rūšiavimo priemonės, bet ką mes dar pastebime, kad keitėsi tiek kolektyvinio, tiek individualaus naudojimo rūšiavimo konteinerių turinys. Jeigu anksčiau buvo daugiau PET pakuotės atliekų, tai šiandien dieną PET pakuotė pakeitė kitoks plastikas. Tai yra toks plastikas, kuris mažiau yra turi perdirbimo galimybių. Pavyzdžiui, tai yra grietinės, jogurto įvairių pakuotė, traški konditerinė pakuotė. Gali būti pakuotė plastikinė padengta plėvelė arba kažkokių lipdukų. Tai yra ta pakuotė, kuri šiandien dienai Lietuvoje neturi Lietuvos perdirbėjų ir visa šita pakuotė yra ruošiama deginimui arba eksportuojama į užsienio šalis. Jeigu užstatų sistema pastebimai sumažino PET pakuočių atliekų kiekius, tai pasak specialistų dar nereiškia, kad mes pradėjome daug pavyzdingiau ir atsakingiau rūšiuoti atliekas. Statistika byloja, kad individualaus ir kolektyvinio rūšiavimo konteineriuose išaugo šiukšlių netinkamų perdirbimui kiekis. Atsiradusi užstato sistema padarė šiek tiek didesnę tvarką. Žmonės, tie, kurie yra suinteresuoti ir rūšiuoja pas save namų ūkyje, tikrai galima sakyti, kad naudojasi gana efektyviai ir tą rodo užstato sistemos rezultatai. Tikrai pakankamai yra nemažas PET pakuotės, metalinės pakuotės atliekų surinkimas per taromatus. Kalbant apie kolektyvinio naudojimo arba individualaus naudojimo rūšiavimo priemonės, ką mes dar pastebėjome, tai jeigu 16 metais arba 15 metų dar viduryje išdalintose individualaus naudojimo rūšiavimo konteineriuose rasdavome šiukšlių, kurios yra netinkamos naudojimui, nei perdirbimui ir šalinamos tik savartinė, sudarydavo iki 10%, tai šiandien dieną paskutinė analizė atlikta parodė, kad rūšiavimo konteineriuose skirtiems individualiems namams yra 26-30% šiukšlių. Kalbant apie kolektyvinio naudojimo konteinerius, tendencija yra labai panaši, kaip ir buvo 15-16 metais, tai šiandien dienai 20-30% plastiko atliekų surinkimo konteineriuose mes dar randame šiukšlių, kurios neturėtų patekti į rūšiavimo konteinerius. Jeigu miestuose bei gyvenvietėse pastatyti atliekų rūšiavimo konteineriai, tai poilsiaujant gamtoje dar dažni atvejai, kai įvairios pakuočių atliekos paliekamos kur papuola, nors ir tokių atvejų taipogi mažėja. Mažėti, aišku, skaičius tokių pažeidimų. Taip, vietose, kur dažniau užfiksuojami pasikartuojantis tie atvejai, kad atrandama šiukšlių, yra statomos ir paslėptos kameros filmuoti. Nu, tai taip pat yra iš tikrųjų pilietiški ir mūsų žmonės, kurie pamatė, kad išvažiuoja mašina ir palikusi šitą savo šiukšlės. Apie tai irgi informuoja mus, bet tokiu irgi džiaugiuosi, kad tikrai jų vėlgi mažėja. Taip, vėlgi yra tos pačios poilsiavietės įrengtos, tiek prie vandens telkinių, tiek ir miškuose. Taip ir aišku, tuose poilsiavietėse yra šitas šiukšliadėžės. Bet aišku, ne visur, gal nepakankamai tų šiukšliadėžių. Tikrai nėra sunku susirinkti tas atliekas į polietileninius maišus ir išvežti. Tų atliekų mažėja ir dėl sąmoningumo, bet aišku ir dėl to, kad
yra pakuotės užstato mokestis, kad žmonės pirkdami gėrimus sumoka už tą pakuotę, tai galiausiai jisai pridavęs tą pakuotę atgaus tuos pinigus, nu, jeigu kuris netoks, nu, kaip pasakyti, skrupulingas ar kaip ir palieka tą pakuotę, tai atsiranda žmonės, kurie sąmoningesni pakelia tą pakuotę, kitas net iš to gauna naudą priduodamas tą pakuotę. Bet irgi už tai yra atsakomybė, sąmoningumas yra gerai, taip pažeidimų jų mažėja, bet atsakomybė yra sugriežtinta ir iš tikrųjų, jeigu randame šitą kaltininką ir paliktas jo atliekas, tai priklausomai nuo, ar tai jos pavojingos, ar nepavojingos, taip tara nėra priskiriama prie pavojingų atliekų. Ir baudžiama nuo 150 iki 300 eurų. Jeigu pavojinga atlieka nuo 300 iki 560 eurų, tai iš tikrųjų ar verta. Ir kitas dalykas, tikrai turbūt ne vienas nesidžiaugiam, kai atvažiuojam į mūsų, nu, mėgstamą poilsiavietę ir randame kažką, nu, tai prieš mūsų buvusių paliktas šiukšlės. Tai tu turbūt ir kitam nebus malonu, jeigu mes išvažiuodami jam paliksime savo šiukšlės. Gal kaip tik būkime vieni kitiems dėmesingi ir susitvarkykime po savęs ir kiekvieną kartą atvažiavę mes rasime, nu, jaukią, malonią aplinką. Pakuotės tvarkančios įmonės skatina piliečius atsakingai rūšiuoti pakuočių atliekas ir primena, kad gamtoje paliktos pakuotės nesuyra ilgą laiką, kai kurios nesuirusios išlieka net iki 500 metų.